Taip, pradedam. Labas vakaras susirinkusiam į 11 Šiaurės Kasablankos akademijos paskaitų ciklą. Šį kartą paskaitą mums įtiko paskaityti Vytauto Didžiojo universiteto politikos mokslo ir diplomatijos fakulteto dekanas, profesorius Šarūnas Liekis. O tie, kurie lankosi daugiau mažiau pastoviai, turbūt jau pažįsta Šiaurės Kasablankos akademijos formatą ir mano įprastinę įžangą, anonsuojančią, kad iš dalies šitų paskaitų ciklą remia Lietuvos kultūros taryba, Lietuvos Respublikos kultūros ministerija, o programa, pagal kurią gautas finansavimas Šiaurės Kasablankos akademijos paskaitų ciklui, skirta Lietuvos valstybingumo šimtmečio atkūrimui. Pristatau dar kartą profesorių Šarūną Liekį su iš tikrųjų tokia, jau matosi, intriguojančia tema, kodėl 1940 metais Lietuva nesigynė. Žinia nuo sovietų okupacijos. Tad prašau tada žodis profesorių. Įdomu, laiko formatas yra toksai, kad aš maždaug bandau 35-40 minučių šnekėti, o paskui mes tiesiog perėmėm prie klausimo atsakymo. Ir pabandysim jūsų abejonės klausimus ir kartais dažnai tokime sąmoningą bandymą abejoti paskaitininko kompetenciją ir norais teisingais abejoti. Todėl aš norėčiau labai trumpai prie tos temos privesti kiekvieną, kodėl žodžiu mes susiimam šitą temą. Tema yra pakankamai komplikuota, kadangi na, ta parodomoji kultūra, glensiniai žurnalai, kaip aš sakau, daro didžiulį įtaką ir visi prisiskaitė, prisižiūrėjo tą tikrą Lietuvos glensinių žurnalų ir į savo laiko glensinių juodai baltų žurnalų, kur visą laiką rodoma Lietuvos kariuomenė tokia pažangi, teisinga, tvarkinga, gerai ginkluota, išblizgintais batais, tvarkingom uniformom žygiuojanti Lietuvos gatvėmis, arba ten žmonės yra tokio kario žurnale, kad supažindinami su kažkokiais technikos, vienais ir kitais pasiekimais. Žodžiu, žygiais 18-20 metais padarytais kovinių veiksmų metu tiek su bermontininkais, tiek su bolševikais, tiek su Želigovskio kariuomene. Tai tas įspūdžiai, kurie supa mus nuo vaikystės, yra pakankamai stiprus ir yra vaizdiškai labai gerai atpažįstami. Kitaip sakant, jeigu sakome Lietuvos kariuomenė, tai visą laiką nėra kažkokia, kad tam smurgeliai su virvėm susirišę, ne, arba be šalmų, arba ten arkliai be pakintų. Kitaip sakant, įspūdis yra pozityvus. Bet žiūrint to, kad jūs suprantat, kadangi buvo visą laiką parodomoji kultūra ir kaip visą laiką mes turim tą situaciją, kada yra funkcionuoja tikrovė ir yra tai, ką mes rodome, ką mes demonstruojame. Šiais laikais tai vadinama, kas čia marketinguojame. Žodžiu, bandom per marketingą tiesiog save parduodami, parodyti gražesniais, nei kad mes esame. Na, o tokio tipo studijose paprastai tikslas yra parduoti išsiaiškinti, kas iš tikrųjų buvo. Kur yra tikrosios problemos, kodėl įvyko vienas ar kitas įvykis. Nes lietuviškam šnekėjime paprastai, na ką, visi susirinko 40 metais, davė ultimatumą, vyriausybė susirinko, kariuomenės vadas išdavikas, greičiausiai vyriausybės ir žodžiu atsisakė priešinti. Pasakojimas toksai, jis yra, nu, aplikuojamas visas lygmenimis. Ir jeigu prie to pasakojimo apie išdavystę pridėsite dar ir glensinius žurnalus, tautietis yra sumišęs ir sako, čia kažkoks nesusipratimas, turėjom priešintis ir turėjom laimėti. Kodėl apie tai šneku, kažkada tai parašiau, čia kažkelis metus parašiau knygą, kuri buvo išleista dar čia Rodopė, dabar Brilio leidykla yra, Rodopė susijėjo su Briliu. Na, knyga, tyrimas tai knygai privedė prie visos eilės pasvarstymų ir tiesiog didelė dalis knygos yra būtent skirta tam vadinamam potencialo klausimui. Pasme, koks tas realus tas lietuviškas potencialas buvo, ar jis iš viso toksai buvo, ir kokios problemos buvo apsėdusios,
žinomas. Ir iš tikrųjų, kiek ta Lietuva galėjo realiai kažką padaryti, kiek ir kas vyko. Tai tie daugybė tų klausimų yra nagrinėjami šitoje knygoje ir mano pasakojimas, tas kažkaip provokuojantis, ir čia aišku prieš Lietuvos kariuomenės dieną, lapkričio 23. Čia netyčia aš pasirinkau visiškai tokiai, bet to nenorėdamas daryti, tiesiog taip išėjo. Kad, žodžiu, tema sutapo su tom lietuviškom šventiniam realinimu. Tai ką, nu, tai prasme, yra visa eilė problemų, su kuria susiduria naujoji Lietuva. 18-20 metais atsiradusi žemėlapį. Aišku, Lietuvos politikai, kurie kūrė etninę lietą etninėms lietuviams, jinai, ta Lietuva, kaip ir visos, čia yra politikų, atsiprašau, labai vėl įrašiau, civilizacija, ne, čia yra praleista, na, cedariai kalta. Tai, bet visos tokio tipo nacionaliniai idėjimai iš vienos pusės ir valstybė pati, jinai susiduria su visa eilė problemų. Visų pirma, kaip jau minėjo, kultūra, oficialių fasadinių ir neoficialių kultūra, kaip sakant, tai, ką žmonės gatvėse galvoja tuo laiku, skiriasi nuo to dogmatinio pasakojimo apie tai, kokie tie lietuviai buvo susipratę, kokie jie teisingi buvo ir ką jie galvoja. Tai tie skirtumai yra ženklus, kaip pavyzdys, aš jums galėčiau, pavyzdžiui, na, čia labai dažnai tas lietuviškas lenkiškas diskursas yra išryškinamas, bet paėmant netgi jo tam tikrus elementus, aš ir bandysiu tokiam ilustracijom praeiti per kiekvieną punktą. Tai jis, tarkime, visi čia mano, kad, na, pavyzdžiui, kad taip kokių brolių Ivanuskų istorija, apie tai, kad vienas brolis čia su Baltarusiais nuėjo, kitas su lenkais, kitas su lietuviais, žodžiu. Ir kad čia tas jie tokie tapatybės pasirinkimai, tokie konstruoti tapatybės pasirinkimai, kiekvienas konstruoja savo tą tapatybę. Tai labai trumpai norėčiau pailustruoti tuo, kad pavyzdžiui tas pats Ivanauskas, kuris tado Ivanausko sūnus, kovojo Varšuvos sukilime 1944 metais. Ir paskui jisai yra, tai kitaip sakant, jisai armijos krajovai kovojo už lenkišką, nu, kad būtų jisai lenkišką reikalą ir tokias mes. Žiūrėtų, kad jisai čia vietinis Kolianskas, ane, iš Kauno. Kiti pavyzdžiai, 39 metai prasideda Lenkijos Vokietijos karas. Lietuvos saugumo policija pilna raporto apie tai, kaip Lietuvos gyventojai bėga į Lenkiją. Ta prasme, jaunimas, kuris tarp visiškai lietuviškom pavardėm, kurie eina į tą, bėga į tą Lenkiją, tam pasuoti Lenkijos kariuomenę. Bet čia tokiai smulkus tokie ilustracijos apie tai, ką mes paprastai esam girdėję ir skaitę apie tai, kas vyko 39 metais ir kas iš tikrųjų. Na, kultūrinė civilizacinė ambivalencija, kad vis dėlto visas tarpukario laikotarpis yra pažymėtas ir ypatingai tautininkų valdymo metu pažymėtas gilių simpatijų Rusijai, Sovietų Sąjungai. Nežiūrint to, kad oficialiai draudžiama gerėtis socialinę santvarką, bolševizmų, karinė cenzūra riboja prieigą prie medžiagos apie kas iš tikrųjų vyksta su Sovietų Sąjungoje, tačiau geopolitinės orientacijos prasme orientuotis į Rusiją yra visiškai tvarkoje, visų pirma dėl ko, dėl kultūrinio atsiribojimo orientacijos. Visų pirma, tas klausimas, kuris jau buvo labai aktualus nuo 1905 metų, Lietuva aiškiai atsiribojo, naujoji Lietuva atsiribojo kultūriškai, civilizaciškai nuo Lenkijos ir tas atsiribojimas nepalieka daug manevro, kada iš vienos pusės turi Vokietiją ir iš kitos pusės Sovietų Rusiją. Na ir ta Lietuva juda tarp vienos ir kitos. Jeigu santykiai su Vokietija pablogėja, tada santykiai su Sovietų Rusija pagerėja. Kitaip sakant, tas yra šiek tiek karikatūromis, truputį vėliau iliustruosiu tą savybę, kad kitaip sakant, ta Lietuva taip ir blaškosi per visų. Ten tarima Baltijos šalių vienybė yra vienybė efektyviai, jinai apie, kaip ir šiais laikais, ta Baltijos šalių vienybė yra pakankamai efektyviai. Ir, kitaip sakant, visi kovoja dėl tos pačios nišos ir dėl buvimo, kaip sakant, unikaliais Baltijos regione, o ne bendradarbiaudami išryškindami savo stiprumą. Taip, kitas aspektas - silpna miesto kultūra. 75-80% gyventojų yra toliau gyvena kaimuose, radikalus skirtumas nuo pačios Latvijos Estijos, 1900 metais pradėčioje Latvijoje, Latvijos dabartinėje teritorijoje, už 50% gyvena. Taip sakant, susidurėm su vieta, mažaraštė,
Kitas bruožas, kuris būdingas visom Baltijos valstybėm, kadangi jos geopolitinė dominundo politinė yra tai, kad jos vis dėlto, nes bet kurioje situacijoje praktiškai neįsivyrauja be išorės paramos. Na ir Lietuvos situacija, kad praktiškai na, visas Lietuvos nepriklausomybės laikotarpis, 20 metai jos kūrimo, nepriklausomybės kūrimo laikotarpis yra pažymėtas rimtų bendradarbiavimo išimtinai su Vokietija. Kitaip sakant, jinai Vokietijos užsienio politikos formatoriai ir tik padeda jiems įsivyrauti. Na, ideologinis bangavimas visose Baltijos valstybėse ir Lietuvoje neišimtis. Lietuva tik dėl to, kad jinai buvo silpna miesto kultūra, na, ir buvo bangavimas tarp kraštutinio radikalaus socializmo atmainų iki kraštutinio nacionalizmo buvo labai stiprus. Pavyzdys, pavyzdžiui, teritorijos, kurios buvo neužimtas Vokietijos kariuomenės 17 metais, kada vyko visoje Rusijoje rinkimai tą visuotinį susirinkimą, tai labai geras pavyzdys, kad pavyzdžiui, toje pačioje Latvijoje 70% balsavo už bolševikus. Estijoje už bolševikus balsavo 20%. Tada jau prasidėjo betvarkė, visi kiti dalykai, tada situacija nekeistis, bet tai iliustruoja, kad tas peršokimas nuo kraštutinio radikalaus populistinio noro čia teisingai gyventi visiems viską išdalinti, viską pasidalinti, kontrkultūros, žavėjimasis kontrkultūrų yra labai stiprus Lietuvoje, dėl to, kad visų pirma labai kaimietiška lietai, neįkinti nedaidėjus, visus manas matas, tai čia gal būtų didesnė problema. Na ir kaip minėjau, sviravimas tarp Vokietijos ir Sovietų Sąjungos, visas tas laikotarpis buvo pažymėtas po sviravimo.